Aštuntoji tema – aš mokinys, ja učenyk. Kalbėsime apie liepiamosios nuosakos veiksmažodžius. Palyginkime esamojo laiko ir liepiamosios nuosakos veiksmažodžių galūnės. Esamasis laikas – ja čitaju, ja slūšaju, pišu, ja risuju. Pastebime galūnės jų arba u. Tai esamasis laikas. Liepiamoji nuosaka pavėlytelnėje naklanienyje. Tai čitai, pišai, slūšai, pasmatri, atkroji. Kaip ir lietuvių kalboje, liepiamoji nuosaka vienaskaitoje neturi pirmojo ir trečiojo asmens. Tik antras asmuo – tai, čitai. Daugiskaita – vai, čitaitė, pišaitė, slūšaitė, pasmatrytė, atkroitė. Daugiskaitoje – tai asmuo jūs. Skaitykite, rašykite, klausykite, pažiūrėkite ir atsiverskite.